Pamokos tema – pratimai kojų raumenims stiprinti. Atlikite dinaminius pramankštos pratimus. Pasistebimai. Pasistebimai dviem kojomis ant grindų. Atlikite 2-3 serijas po 12-20 pasistebimų. Pasistebimai viena koja ant grindų. Kiekviena koja atliekame 2-3 serijas po 8-16 pasistebimų. Įtūpstai. Įtūpstai keičiant kojas. Kiekvieną koją atliekame 2-3 serijas po 8-16 pakartojimų. Kojos lenkimas ir tiesimas iš įtūpsto. Kiekvieną koją atliekame 2-3 serijas po 8-16 pakartojimų. Ėjimas į priekį užgriebiant, spaudžiant pirštais. Kartojame 1-3 kartus po 1 metrą. Pamokos pabaigoje atlikite statinius tempimo pratimus. Sėkmės!